sverdu varo poda šanakt žiūri mane. Pagiežos rankom kasa baimės duobę, laidojate mano minčių skrynę. Verdančio vandens garai smaugia kambario šmėklas, aukštinkojom vaikosi kambario orą ir grasina jam ir jo šeimai visomis jėgomis tramdydami laikrodžio rodyklės. Prakaitas teka man ieškant tinkamiausio prieskonio savo naktiniai sriubai, o jos vis varsto nenutraukiam žvilgsnį mano užnugarį, kaip suplyšusią lėlę. Kur be pasisukčiau, drebančią ranką padidinau, virkit, virkit. O jos vis seka kiekvieną mano trauklį virtuvėje, su mišu šokinėjantį nuo spintelės prie spintelės. Pra milijoną paparčio žiedų ir vištos pardų, jų žvilgsnis vis vien iš naujo suranda mane.